dar viena labai skani veislė, šalia auganti šalia barso. Tai truputėlį geltonesnės uogos ir truputėlį smulkesnės, tai sponsorius. Čia jau visiškai kitas poskonis yra. Jinai skinta jau pardavimui, likusios kelios kekės, kurias šiandien nuskinsiu taip pat. Tai tikrai verta dėmesio vynuogė, uogos sunokusios, ūgliai taip pat visi. Sultinga, tai yra sultinga, harmoningo skonio, sultinga uoga. Verta dėmesio. Gardžias vynuogės jums pristatė sponsorių.